Na, mes sakome viduramžio krizė, ar ne, bet tai kokia čia gali būti krizė, ar ne, jeigu žmogus užsidirbo pinigų, jis turi pinigų raudonam automobiliui be stogo sportiniam, jeigu jisai turi pinigų ten išlaikyti jauną ponę, gal ir vaikam dar tiems, kurios užaugino, skiria nemažai pinigų, išleidžia juos į mokslus ir visai, na, žmogus džiaugiasi gyvenimu, ar čia krizė yra? Krizės nėra turbūt. Vyra vis dar slegia labai daug tų po savoką privalai atitikti kažkokį tai standartą, tai vat po šituo bloku labai slepiasi labai daug veiksmų, kurių mes padarome ir dėl jų vėliau gailimės. Daugelis religijų iš esmės tai mato reinkarnaciją, visą kitą ir taip toliau, tai tu, jeigu šitam gyvenime gali, sakykime, ten kaip nors, jeigu nepatinka labai šeiminės pareigos ir, nu, bet tu jau ten juose esi, tai gali atkentėti iki mirties, kitam gyvenime galėsi vienas gyventi, tiesą sakant, ar ne? Tai katalikų ir krikščionių matyme į reinkarnaciją jokių nėra ir iš principo tu turi vieną, todėl reikia skubėti viską padaryti ir biški su šeima pagyventi ir biški vaikų paauginti ir biški paskui kažkaip matyti kitaip. Tai va čia tie vyrai, kurie kažkiek susitvarkė savo gyvenimus, nusprendžia, kad nu ką čia stovi prie švediško stalo, ar ne, kodėl aš turiu tik tai ten, sakykim, burokėlius valgyti. Ir iš principo matyt, tas daro spaudimą tam tikrą ištrūkti iš šito gyvenimo. Pavyzdžiui, jeigu ta moteris, kurią vedėjai, iš tikrųjų į tave lygiai taip pat žiūri kaip į vienintelį vyrą, tai būkim turtingi ir teisingi. Vyrui surasti moterį, kuri juo žavisi, jį gyrė arba jam padeda, tai yra visų vyrų tikslas. Lygiai taip pat kaip ir moteriai, kuri jau spėti, kad ir nelabai gražaus džigito, ar ne, bet tikro tokio vyro, kuris ją paremia. Nuo lyčių vaidmenų, kad ir kiek mes bandytumėme čia jas perrašyti, mes nepabėgsime. Ir prikurti galime dar 118 sąrašą kitų tapatybių. Lytimis, kuriomis mes gimstame, yra dvi. Ir jos iš principo visada plėtojasi ir visus vaidmenis mums sudėlioja visuomenės dalyje. Tai dabar pagalvokime, ką mainstreaminė visuomenė daro su baziniais fundamentiniais vyriškumo ir tuo pačiu moteriškumo sandais. Tai va tada mes pamatysime, Ragardai, kad tas vyras, kuris sulaukęs 40, pavyzdžiui, jau įgyjęs šiek tiek turto, jis taiga sako, pala, gyvenimo liko ne tiek daug. Kodėl aš privalau laikytis vaidmenų, kuriuos man padiktavo? Moterų savirinkiškumas tam tikra prasme išlaisina vyrus. Jie nebejaučia tokio, kaip čia pasakyti, moralinio dalyko, kad jis, jeigu paliks tą moterį, tai jinai neišgyvens, jinai, žodžiu, susibaigs, eis ir pasiskandins į upę kokią nors ir taip toliau. Iš esmės, jisai supranta, kad pasaulis yra toks, čia dabar mes visi savarankiški esam ir mes visi, ir meilė ten yra tik tai meilė, kuri gali praeiti, o šeima, kuri tu turėjai arba turėsi, ją gali išlaikyti nuotoliniu būdu, dabar naujas terminas, gali nuotoliniu būdu išlaikyti, ten siūsti pinigus, susitikinėti, taip. Ir nebėra tokio ryšio, kad na, vat reikia būtinai būti pririštam kažkur tai šeimu. Ir ta krizė, jinai tampa nebe krizė, tai yra ieškojimas, nu, hedonistinė visuomenė, apskritai visas pasaulis tampa ieškoma tokių. Čia skamba, aišku, galbūt šventvagiškai iš religijos pusės, bet dėja, toks požiūris yra. Ir kai tas anonsas buvo mergaitės, netikėkit už bendraklasių. Bet aš, kodėl tą sakau, reiškia, nes aš pastebiu, mano aplinkoje labai daug yra, nu, aš atsimenu iš savo mokyklos laikų, kai mergaitės įsibilėdavo berniukus, bendraklasius, ten taip, skirtumas taip. Gal jokio skirtumo metuose, arba ten metai skirtumų, nu, iš mokyklos pasimdavo, kaip tu sakai. Ir dabar labai daug išsiskyrusių. Nes vat to atotrukio amžiaus kaip tik ir nėra. Jie praeina 20 metų, 10, 20, 30 ir tie vyrai, dėja vyrai, dažniausiai jie pradeda galvoti, o tikrai gyvenimas yra vienas, ką čia man daryti? Ir pradeda tada galvoti, o reikia norisi išbandyti dar kažką naujo, neįsilaksti, nes mokykla jau ištekėjo iš principo, ar ne? Iš principo, taip. Jau mokykla jau 16, 15, kai kas ir 14 metų taip. Pradėjo draugauti už rankyčių vaikščioti ir taip iki 50. Tai dabar
nu, va, tokia savijot, o pasaulis siūlo visko, o pinigų, jeigu dar yra, o jeigu yra automobilis raudonas ir sportinis ir be stogo, nu, tai kodėl, kaip va, neišnaudot galimybę? Ir va čia yra problema, kai ištekamo klasė, dažniausiai būna, kad jie skiriasi, tai todėl geriau palaukti yra 10 metų ir netikinį. Aš neatsimenu, kada, irgi kadangi šita tema nori, nenori, gyvenimas priverčia pasidomėti. Aš buvau radęs netgi nemažai lektūros, kokie yra geriausi amžiaus santykiai tarp vyro ir moters. Nes teisingai, moteris gerokai greičiau kaip homo sapiens atstovė subręsta ir gyvenimo prasme, bei tą visą veikimo logiką tikrai greičiau supranta. Mes, vyrai, jie, kadangi toj pačioj edukaciniai sistemai, tie patys simboliai, jie irgi tarsi priima tą patį žaidimą. Bet kaip ir minėjau, man toks įspūdis, kad maždaug 14 metų mūsų yra atotrukis tarp 10-14. Ir mergaitės kitaip auklėjimos yra ne tik tai, jos mokykloje, kaip dėmesį, darželį, ar nu, ypatingai darželį, pavyzdžiui, berniukams leidžiama išdikauti, ar ne, nu, ten laužyt kėdes galima. O mergaitė turi gražiai. O mergaitė, jeigu jinai laužo kėdes, raunasi plaukus, ten triukšmauja, ar bando per langą lipti, tai jie iškart drausminama. Jinai negali būti, reiškia, visuomeniai laikoma, reiškia, neklaužada. Jinai turi būti klaužada. O berniuk, už tai jie visą laiką yra naglesni, aktyvesni, jie pirmauja, jie geresni dėrybose, nu, ta prasme, va čia yra problema, dar kai kalba apie lyčių lygybę, problema, va čia tai yra atsispindi paskui, kodėl geresnius darbus randa, reiškia, vyrai negu moteris arba geriau apmokamus, dėl to, kad jie, vyras paskaitė tris punktus, kurie reikalavimui, kiekeliami reikalavimui darbui, ar ne, ir jis jau, jeigu tie tris punktai tinka, jis eina ir dalyvauja. Moteris priešingai, jis skaito visus 5 punktus ir jeigu nors vienas netinka, jinai tada, ai, gal geriau nedalyvausiu, nes šitos punktas netitinka, jinai nerizikuo. Ir todėl va čia tas skirtumas auklėjimo atsispindi matyti ir šeiminiuose santykiuose. Moteris sutinka su to, kas yra, nu, gavau geresnį, blogesnį vyrą, paskui velnias žino, kaip pasiseks man gyvenime. Kai kas gana drąsiai ten kaip, skiriasi, palieka milijardus, kaip Gatesas, ar ten reiškia, ar kas ten dar buvo, Amazono turbūt vadas, ar ne, reiškia. Tai, nu, jeigu drąsų palikti 40 milijardų žmonai, tai jie ramiai tą padaro ir išeina pas jaunesnės ten ar kokias nors kitokias. Tas, kad mes sakom, kad va taip viskas čia tvarkoja, tai matyt, yra dalykų, kurių mes nežinom. Kokių nors lėktuvų, kuriuose vyksta veiksmas automobilių limuzino. O tie, kurie negali to padaryti, va ten iš tikrųjų ir yra krizė tikroji. Tie, kurie niekur negali išeiti, tie, kurie neturi turto, kurie gyveno sunkiai, kurie gyveno su to pačia, ten tos krizės ir atsispindė. Va ten yra tikroji, tada, kai vyras pradeda mušti žmoną, taip, kada jis ant jos visą pyktį nuleidžia. Padaryti nieko negali, pakeisti nieko negali, išeiti neturi. Kur. Gal net nesupranta, kas su juo darosi? Nu, suprasti jisai gal supranta, bet nu, jisai tiesiog nu, nieko nebegaliu pakeisti šitam gyvenime, nes drąsos nebeužtenka išeiti, o buvimas kartu kelia stresą ir įtampą. Ir tada visą tai prasideda. Vyrams yra galima, leistina ir net būtina savęs ir savo, pavyzdžiui, žmonos paklausti, netgi jeigu va, jis priartėjo prie tokio amžiaus, kada yra tarp 40 ir 50, kas su jo vyksta. Nes gali būti, kad geri nuoširdus pokalbiai, o ypač iš mylimų žmonių, kurie dar ir su pagalba yra, pavyks išvengti labai daug durnumų, kurie vėliau galbūt po 20 metų labai skaudžiai trenks per galvą, ypač kai tu jau pragyvenai didžiąją dalį gyvenimo. Bet blogiausia yra, kada yra nutylima, kada yra tikros priežastys neatskleidžiamos, taip kaip ir vat, mūsų kita tema. Ir nieks nepasiūlo skrendimo. Jeigu vyras geria, grįžta namo, ištisai girtas, problema ne alkoholizme jo yra. Problema kažkas šeimoje. Ir tada turi klausti labai tiesiai išviesi, arba baigi gerti, arba skiriamės ir viskas. Taip.